galima būtų įvardinti dvi skirtingas kažkokias streso rūšis. Tai vienas yra tas nemalonus, diskomfortą keliantis stresas, kai, nežinau, nerimaujame apie kažkokį įvykį, kažkokius reikalus, kažkokius kasdienius rūpesčius, į tai esame susitelkę, negebame atsitraukti, mums tai atrodo svarbu ir nerimaujame, čia pavyks, ne. Arba galbūt kažkokios sunkios įtemptos gyvenimo aplinkybės sukrenta, tai tas paprastai nemalonu, žmonės tame kankinasi ir tai netgi ir susijęs su visokiamis net ir fizinėmis lygomis, jeigu tai tampa chroniškų, ilgą laiką besitęsiančių dalykų. Ir yra vadinamas toks eustresas, kuris yra toks teigiamas stresas. Tai tas stresas, kurio žmonės siekia, kai šokinėja su parašiutais, kai kopia į kalnus ar daro kažkokias kitas ekstremalias veiklas, ar lipa į sceną groti, koncertuoti. Tai yra tas stresas, kuris mums padeda jaustis gyvais, kuris įneša gyvybės, džiaugsmo, adrenalino. Mes mėgaujamės tuo tokiu teigiamu stresu. Ir man regis nemažai yra galimybių, vėlgi labai svarbu konkretus žmogus ir konkreti gyvenimo situacija, bet čia šiaip tokia mintis, kurią norisi pasidalinti, kad kartais galbūt galima pareflektuoti, ar tas mano gyvenimo stresas, kurį laikau nemaloniu, ar negali būti, kad tai yra kažkokia malonaus proceso sudedamoji dalis. Pavyzdžiui, aš vis stresuoju, kad ten daug darbų, ten vis nukrenta įtemptos darbo valandos, dirbu viršvalandžius, bet jeigu taip staptelti ir paklausi, pala, dėl ko aš darau? Aha, nes mano svajonė yra, sakykime, šitas namas ir aš jau turiu pradinį įnašą ir aš dabar kaupiu dar, kad ten, nežinau, sklypo dalį kažkokią nusipirkti, bet taigi aš kuriuosi savo svajonės linkiai, aš staiga pamečiau tai ir paskendau tam kasdieniam strese, kur man viskas labai įtempta. Tai kartais neblogai yra savęs paklausti, tai vardan ko aš tą darau, nes dažno žmogaus gali būti reakcijų, oi ne, tai man čia netinka, negerai, man tai per daug, aš tai ten neisiu, bet o vardan ko? Nyčė yra gražiai pasakęs, kas turi kam, gali pakelti bet kokį kaip. Stresas yra iš tikrųjų, kaip mes reaguojame į pasaulį. Nes pasižiūrėkite, tas pats įvykis, 2-3 žmonės, visi skirtingai. Vienam didžiausia tragedija, kitam kaip įdomu, kas atsitiko, trečiam nieko iš viso net nepastebėjo. Ir su kiekvienu dalyku taip. O tas žmogus, pavyzdžiui, kuris jam didžiausia tragedija, tai kas jam bus? Tai iš to jam ten stresas ir viskas. Tai pirmas žingsnis yra, kaip tu sureagavai į tai, kas įvyko. Tai yra čia pirmas stebėti, kaip tu reaguoji į tai, kas įvyksta. Ir Buda mokė tokią alegoriją, kad mes visi gimstam ir iš karto automatiškai gauname strėlę. O ta strėlė yra kančia. Tai gyvenimas, mirtis, lygos, senatvė, išsiskyrimas su mylimais žmonėm, buvimas su nemaloniais žmonėm, praradimas tą, ką gavai, nepasiekimas to, ko nori, tai yra tos kančios, kurias patiria visi be išimties. Net ir gyvūnai, kai kurias iš jų irgi, kaip mirtis, gyvenimas, lygos. Tai čia yra ta strėlė, neišvengiama. Šita viena strėlė, kurią mes gaunam, yra neišvengiama. Bet toliau, ką mes darom, kai mes gaunam šitą strėlę, ir vietoj to, kad mes išsimtum šitą strėlę, arba tiesiog pamatytum ir gydytumėmės ar kažką daryti su tą strėlę, suprastume kažką, mes paimam dar vieną strėlę savo įsidedam. Mes dar įsiduram dar vieną strėlę papildomą. Tai ta antra strėlė yra mūsų reakcijos į visą šitą, kas vyksta. Į visas tas kančias, kurias mes patiriam, į visus nelaimingus ten kažkokius dalykus, vis tiek jų visada bus. Neįmanoma, kad nebūtų kažkokių tai blogų dalykų mums neatsitiktų ir lygos, ir senatvė, čia viskas bus. Bet kaip mes tai priėmam? Ir jeigu mes tai priėmam, Dieve, kaip čia taip man atsitiko, kaip čia taip galėjo būti, už ką? Už ką man? Čia populiariausias turbūt klausimas, kurio tikrai nesuprantu. Už ką man taip atsitiko? Nu tai čia tai yra savo įsiduri tą antrą strėlę, nes iš to toliau tai ne vien dar vystosi, kol tu sėdi kampe ir susigūžęs nelaimingas, palaužtas gyvenimo, visiškam strese ir nežinai, ką daugiau tau daryti, nežinai, ar iš viso verta gyventi. Tai iš dalies, iš tikrųjų, šitas dalykas, kaip tu reaguoji, yra įtakota karmos. Priklauso, pagal budizmo mokymą, tai taip, kiekvienas
tavo charakterio bruožas, kiekvienas, nežinau, tavo plaukelis, kiekviena ląstelė, viskas yra įtakota karmos. Kaip tenai tu elgeisi, kaip tu ten gyvenimus, tenai, kas ten vyko, viskas yra įtakota karmos. Bet gal budizme truputį nežiūri taip į tą karmą kaip hinduizme, kad jau visiškai, jau čia kaip nuosprendis ir viskas. Tenka konstatuoti, kad karmos terminas yra akademinis, yra scholastinis, yra labiau mokslinis. Kasdienime gyvenime tradiciniai indai, netgi tie, kurie eina pas astrologus, jie neklausia, kokia mano karma. Jie klausia aplinkybių, situacijų, galių, planetų poveikio, nes planetos turi ne tik indikacinę reikšmę, jos ne tik simboliškai nurodo kažkokius poveikius, bet jos pačios turi, tokią kauzatyvinę, tai yra veikia tiesiogiai. Štai kodėl tiek daug priemonių yra ir šventyklų susijusių su planetomis, kad tu ją nuramintum, blogą planetą, kuri tau daro tavo gyvenime, per tavo horoskopą daro tau blogą įtaką. Karmos terminas labai retai naudojamas, ką pripažįsta ir patys astrologai. Vienas indų astrologas čia vykstantis ir į Lietuvą, ir Europą, man atsimenu, ne kartą yra sakęs, ypač kai pirmą kartą atvyko, čia Lietuvoje turėjo klientų, manęs visi Lietuvoje klausia, ir ne tik pasirodo, ir visoje Europoje, kokia yra mano karminė misija, kokia mano paskirtis šitoj žemėje, apskritai kokia mano karma. Ir jisai susigūžė, sako, aš ką žinau, manęs niekas tokių dalykų Indijoje neklausia. Indijoje klausia labai konkrečiai, kada ženytis, kada keisti butą, kada pradėti kažkokį ypatingą įvykį, aišku, kada vestuvės kelti ir kada sūnų geriau mokslus paleisti. Ir tai yra labai buitiški, labai praktiniai klausimai, kurie visiškai neliečia karmos termino. Daugelis indų neskuba naudoti karmos termino, kadangi priežastis labai paprasta, vėlgi labai psichologiškai suprantama. Kodėl? Karma yra nemalonus dalykas. Tu pats kaltas. Karma nukreipia dėmesį į tai, kad tai, kas vyksta tavo gyvenime ir tavo sąmonėje, tavo išorinėje aplinkybių sistemoje, yra tavo paties paleistas priežastingumo mechanizmas. O jeigu tu jį pats paleidai, tai tu pats tik tai gali jį atkentėti. Maldos, daino šokiai, atsiprašau, aš taip jau kažkiek gal sušvelnins, bet iš esmės, jeigu lemta įvykti įvykių, jisai įvyks. Štai kodėl karminio priežastingumo kasdieniam buitiniam gyvenime indai nemėgsta, vengia. Ir jie paprastai, kaip jau minėjau, linkę priskirti tiek savo įvairias būsenas, tiek išorinės aplinkybės likimo sąvokai. Yra pakankamai platus spektras sąvokų, kurios nusako likimą. Bhagya dažniausiai naudojamas, kuris turi tam tikrą, netgi predestinacinį kažkokią atspalvį, arba daiva. Daiva tai tiesiog likimas, o bhagya reiškia sėkmė. Tai sėkmė, kurią aš dalinuosi, arba kurią su manim dalinasi dievybės. Bet kokios dievybės. Tai yra tai, kas ateina per santykį su dievais. Mes jau matome teologinį aspektą. Ir likimas vėlgi toli gražu nėra vien tik tai mano rankose, jisai toli gražu nėra vien tik tai nuo manęs priklausantis. Yra dalykai, kurie yra nulemti. Ir štai iš tiesų čia jau mes atsidūrėme dar sudėtingesnės polemikos lauke. Tai koks santykis yra tarp likimo ir karmos tada? Ar tai, ką vadinam likimu, nėra karmos manifestacija? Taip, bet indas palieka tą žodį, karma jam nemaloniau. Likimą galima koreguoti kur kas efektyviau nei karma. Ir va štai visas religinių priemonių arsenalas, apie kurį aš minėjau, jo yra dar daugiau atributų.
susijęs su tuo, kad žmogus bando išspręsti tam tikrom religiniam priemonėm tai, kas daro poveikį jam, bet nuo jo nepriklauso. Iš išorės ateina. Štai kodėl minėjau, dievų poveikis, planetų poveikis, dvasių poveikis, mirusių vėlių poveikis. Ir, na, čia tikrai negalėčiau apibendrinti, yra indų labai ir, sakyčiau, sekuliarių, taip, gamtamoksliškai mąstančių, bet yra indų ir gyvenančių dar vis, na, tokiam magijos pasaulyje, maginių sąveikų, maginių galių ir priemonių sąveikauti su jomis pasaulyje. Štai kodėl neretai tiek astrologo, tiek tradicinio religinio mokytojo tam tikrų, kabutėse, taip sakyčiau, terapinių priemonių arsenalas vis dėlto yra toks religinis maginis. Galvojant apie žmogaus santykius su likimu, visų pirma, man iškyla Viktoro Franklio mintis. Tai yra toks garsus psichoterapeutas, kuris išgyveno koncentracijos stovyklą. Ir tą patirtį jisai kažkaip tyrinėjo, reflektavo, bandė sudėti ir į savo psichologinę teoriją. Ir Viktoras Franklis, ką kalba, jis taip išskiria tokias nuostatos vertybės. Tai yra, jeigu paprasta žmogiška kalba pasakant, apie ką jisai kalbėjo, kalbėdamas apie tai, kad žmogus net būdamas maksimalioje nelaisvėje, kaip pavyzdžiui koncentracijos stovykla, jis vis tiek išsaugo vidinę laisvę. Tai yra laisvę rinktis savo santykį su nepakeičiamomis aplinkybėmis. Tai yra išorinių nelaisvių kontekste mes vis vieno turime vidinę laisvę rinkti savo santykį su tuo. Kaip aš tai priimu, kaip aš tai įprasminu, kaip aš tai paaiškinu, kaip aš noriu prie to prieiti, ką su tuo daryti. Tai čia, man regis, yra svarbi dalis, kai mes kalbam apie, na, sakykime, kažkokius likimo ištiktus žmonės, nelaimės, kai ištinka žmonės. Tai net ir kalbant apie taip, bandymą susitvarkyti su kažkokiam krizėm, netektim, na, daug sunkesnis procesas yra tą įveikti, kai mes tarsi daužome galvą į sieną nepriimdami, pykstam, kad net nesąžininga, neturėjau su mano gyvenimu tai nutikti, nors tas pyktis irgi yra svarbi, išgėdėjimo proceso dalis, bet tai gali užtrukti daug ilgiau negu, kad kai mes priimam, kad, nu, vat, yra tai, kas duota gyvenime, yra kažkokia dalis, kur mes, nu, mes nepasirenkame, kur mes gimstame, kada mes gimstame, pas kokius tėvus gimstame, kokioje kultūroje ir panašiai. Ir kas nutiks mūsų gyvenime, tai, sakykime, kančių koeficientas, kiek visokių įvykių nutinka, daug mes irgi to nepasirenkam, bet tai, ką mes turim, turbūt geriausia, nu, čia remintis kokiu nors Frankliu, tai yra mūsų santykis su tuo. Budizme yra karma ir taip jinai daug ką nusprendžia, bet momentas po momento, kiekvieną momentą tu gali pasirinkti. Tu gali pasirinkti savo reakciją, kaip tu reaguoji. Jeigu tau ant tavęs kažkas užrėkė, tuo momentu. Ir aišku, iš pat pradžių tu negali pasirinkti. Iš pat pradžių tu rėksi atgal, nes tavo tokia karma. Tu rėksi atgal ir gal 10 kartų ir 100 kartų rėksi atgal. Bet jeigu tu žinai, kad tu turi pasirinkimą ir tu stebi save ir sąmoningai ir tu kiek įmanoma daugiau praktikuoji kasdien atidą. Praktikuoji atidą, kas tavyje vyksta, kaip tos reakcijos iškyla, kaip tu reaguoji, kaip tu kalbi, viską stebi su atida, tada atsiranda tas dalykas, kad tu jau nebereaguoji taip automatiškai, tiesiog kaip paspaustas mygtukas ir iš karto, tu nebereaguoji taip, tu iš lėto, tu turi pasirinkimą, jau tu pradedi pastebėti, jau kai tas dalykas kyla, jau pamatai, jau kyla ir tada ar tau reikia rėkti ar ne, tada jau gali pasirinkti ir tada jau keičiasi karma, Tai karma iš tikrųjų nereikia labai sudėtingai galvoti, kad kažkoks užmestas akmuo man ant galvos ir aš jau viskas po to akmeniu ir mirsiu.
bet momentas po momento mano reakcija į viską, kas vyksta išorėje ir viską, kas vyksta viduje taip pat. Reakcija į tai ir kūrė mano karmą. Tradicinio indų mąstymo vis dėlto taip nėra. Reinkarnacija yra savotiškas prakeiksmas, nes tave vėl grąžina. Budizmas, džainizmas, sikhizmas, visos hindų mokyklos bei išimties pagrindinį gyvenimo tikslą. Visų religinių pratybų pagrindinis tikslas yra nebeatgimti. Tai yra tiesiog. Tai štai kodėl indai nespekuliuoja labai daug apie reinkarnaciją pačią, jau labiau, kad taip, galbūt yra dalis indų, čia aš visą laiką labai bijau apibendrinimo, tokio esencializavimo, bet galbūt dalis indų vis dėlto yra linkę labiau susitaikyti su tuo, kas vyksta. Susitaikyti su tuo, kadangi mąsto, kad tu nepakeisi čia, ar likimo, gerai, ar karmos savokas netgi naudojant. Prisitaikyti, išgyventi, atkentėti, galbūt vėliau bus geriau. Tai, ką aš turiu, man yra skirta, arba mano karmos man sugeneruota. Tai šią prasme yra dalis tokios laikysenos, bet kita vertus, netgi doktriniškai, jeigu pažiūrime, tai viena pagrindinių temų, kurią sprendžia daugelis ir religinių, ir filosofinių, ir astrologinių beje traktatų, tai yra santykis tarp likimo ir žmogaus pastangų. Yra sanskritiškai daiva ir puruškara. Ir kas yra svarbiau gyvenime? Ar likimo apspręsti dalykai, ar paties žmogaus veiksmai? Ir tai yra pakankamai keblus klausimas, nes vieni vėl pabrėžia šiek tiek daugiau vieną pusę, kiti iškelia kitą pusę. Tačiau iš esmės mes galime sakyti, kad kalbama apie šių dviejų balansą. Štai kodėl iškart galėčiau čia užbėgdamas už akių, kad neatrodytų, kad ir tai, ką aš pats kalbu, yra sietina su tuo mįslingu indišku fatalizmu. Mes dabar girdime neretai tas klišes, kad indai yra fatalistiški, kadangi karmos mechanizmas apsprendžia, jie yra pasyvūs, vangus, nieko nedaro ir taip toliau. Ne, jokių būdų. Ypač vėlgi taip suvokia tradicinis žmogus, sakykime, kad egzistuoja kastinė apspręstis. Ir tu niekaip neišeisi, tu gimei ir viskas. Ir tu gali kaip nori samprotauti, ar čia dievų tau duota, ar likimo, ar karmos, tu gali naudoti kokius nori ten teologinius modelius, bandydamas tą suvokti. Tačiau tu niekaip nepabėgsi iš kastos, kurioje tu gimei. Kartais svarbu taip padėti savo steptelti, pauzėje ir galbūt šiek tiek kilstelti save virš tų kasdienių aplinkybių, nes tikrai mes įsitraukę į tuos kasdienius rūpesčius labai save susiejame su tuo ir kartais tokia platesnė gyvenimo perspektyva iš tokio stambesnio plano, kad tai mes čia gyvenam vieną kartą ir nesam čia amžinai. Ir yra dalykai, kurie labai svarbus, kaip artimi žmonės, kažkurie laukiantis manęs galbūt namuose, gal mano bičiuliai, kažkoks mano santykis su gamta arba galbūt su jeigu žmogus tikintis su Dievu ir panašiai, galbūt man tai svarbiausia. O aš visą tai pamečiau ką tik, stresuodamas dėl, kažko, kad nespėju ten į kokį nors susitikimą vėlu arba kamščiai ir tai mane žiauriai nervina ir aš taigi pamečiau visą tą didžiąją gyvenimo perspektyvą. Ir natūralu, ir tai būna, ir mes pametam, bet turbūt vienas yra irgi iš būdų kažkaip save grąžinti prie tokių, tai kas mums svarbu. Ir žinoma, dar labai svarbi dalis, kuri tikrai padeda ir šiais laikais populiaru apie tai kalbėti, tiesioginis darbas su mokymusi nuraminti kūną. Tai yra kvėpavimo praktikos, tai yra, nes stresas, kaip minėjau, labai yra ir kūniška reakcija. Centrinė mūsų simpatinė nervų sistema įtempia. Ir kai mes mokomės
giliau ir lėčiau kvėpuoti, ir lėtai iškvėpti oro, mes jaučiame ir tai iš tiesų yra, kad labai čia ir dabar, sekundžių tikslumu rimsta mūsų kūnas. Zen budizme yra toksai pasakymas, kad jeigu nėra mąstymo, jeigu tu esi tame prote iki mąstymo, tam švariam, aiškiam prote iki mąstymo, nėra ir karmos. Nėra jokios karmos. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.